Labas vakaras. Džiugu, kad ir oras mus džiugina ir galim kalbėtis apie ne tik gražų orą, šiltą orą, bet galim kalbėtis apie tai, kas mums yra aktualu. Ir tuos rudeninius žingsnius tikrai pastebim, ypač turbūt kas atsikelia anksčiau rytais, net pirmųjų šalnų jau pastebėjom pirmąsias šalnas, o tai tikrai yra rudeninis toks ženklas. Tad kaipgi mums išlikti energingiems, džiaugsmingiems, sveikiems, einant į tą tamsesnį periodą, kuris turi ir savo žavesio, tik reikia visą tai pastebėti, džiaugtis, nes tikrai kiekvienas metų laikas yra nuostabus, jeigu mes patys į tai pažiūrėsim, na, didelėm plačiom savo akim ir viską iš tiesų imsim į širdį, džiaugsimės tuo ir dalinsimės tuo džiaugsmu. Tai pats terminas metabolizmas, apie kurį šiandien mes truputį pakalbėsim tikrai išsamiau, yra kilęs iš graikų kalbos žodžio ir reiškia kaita. O tai, na, tiesiog puikiausiai apibūdina šio proceso mūsų organizme principą. Metabolizmas žmogaus organizme – tai cheminių reakcijų sąveika. Jos su maistu gaunamas maistinės medžiagas paverčia energiją, kurią mūsų organizmas naudoja savo egzistencijai palaikyti ir galiausiai mūsų visai veiklai visos dienos metu. Na, kokios yra medžiagų apykaitos funkcijos, kaip jos veikia, kokie būdai pagerinti yra medžiagų apykaita, kas nuo mūsų priklauso, ką mes galime tame na, ką nuveikti, ką tokio, kaip įtakoti galime, kaip galų gale pasiruošti ir žinodami visą tai tikrai turėti, na, savo nuostabią gerą savijautą. Tai apie visą tai mes šį vakar ir pasikalbėsim. Trumpai apie save, nes ne visai dar spėjau pažiūrėti į prisijungusius ir tikriausiai bus tie, kurie žiūrės įrašus. Tai tiesiog noriu pasakyti, kad sveikatingumo praktikė esu jau beveik 10 metų ir ta rytų sveikatos tausojimo filosofija man yra labai artima. Dėl to, kad na, tiems kompanijos pripažinta, imta už pagrindą 5 elementų sistema, ausin sistema, man yra tokia unikali ir naudojant ją, na, tiesiog save sveikatinti yra ir paprasta, dėl to, kad yra tam tikra informacija. Ir žinant metų laikus, kas aktualu, kokie organai, kokios sistemos, kaip jos veikia, žinant paros laiką, na, tiesiog yra paprasta sau padėti ir sveikatinti save ir visą tai žinant, na, gerai jaustis. O be viso to aš domiuosi ir tokio jaunatviškumo, na, amžėjimo temos atitolinimo. Žodžiu, visos tos temos man yra aktualios, aš renku informaciją, aš domiuosi, aš apie tai dalinuosi su jumis kaip lektorė, na ir dalinuosi ir savo įvairiuose socialiniuose tinkluose taip pat apie tai. Na, o šį vakar viena iš tų temų dėl to, kad gera medžiagų apykaita tikrai yra susijusi su mūsų gera savijauta, su mūsų sveikatinimu savęs, tai man tai yra taip pat tokia labai svarbi, nu, svarbi tema, kurią noriu dalintis. Tai kokie procesai vyksta? Cheminės reakcijos vykstančios medžiagų apykaitos procese yra beveik identiškos visose gyvose organizmuose, gyvūnuose, augaluose, bakterijose ar grybuose. Mūsų organizmas maistinės medžiagas gauna makroelementų, pavyzdžiui, baltymų, angliavandenių ir riebalų pavidalų. O cheminių procesų metu jis jas suskaido paprastesnės medžiagas ir šis procesas yra vadinamas katabolizmu. Tačiau organizmas veikia ir priešingą kryptimį. Iš paprastų substratų jisai kuria labai sudėtingus produktus. Pavyzdžiui, formuoja raumenų masę, riebalinį audinį, kuria hormonus, fermentus ir taip toliau. Tai šitas procesas yra vadinamas anabolizmu. Visoms šioms cheminėms reakcijoms tarpininkauja baltymai, kurie esant tam tikroms aplinkos sąlygoms, pavyzdžiui, pH, temperatūrai, veikia kaip katalizatoriai. Na, šiek tiek tokios teorijos. O
kokie procesai sunaudoja su maistu gaunamą energiją. Ir sunaudoja trimis ar net keturiais procesais. Ir mes visus tuos procesus aptarsime atskirai, truputėlį plačiau ir pavardinsiu, kad tiesiog žinotumėte, apie ką eis kalba. Apie bazinę medžiagų apykaitą. Yra toks dar antrasis degimo procesas, apie fizinį aktyvumą ir šiek tiek keletą žodžių apie hipermetabolizmą, kas jis yra ir kada jisai, nu, kada apie jį reikia kalbėti ir kada reikia žinoti. Taigi, bazinė medžiagų apykaita tai yra toks, na, pagrindinis procesas, kuris vyksta mūsų organizme. Dar kitaip jisai gali būti vadinamas ramybės medžiagų apykaita. Tai tokia medžiagų apykaita, kurios metu kalorijas deginame, kaip sakome, nu, net nepajudindami piršto. Tokia medžiagų apykaita palaiko mūsų ląstelių gyvybę ir viso kūno veiklą. Ji užtikrina pagrindinius fiziologinius procesus, tokius kaip kvėpavimas, širdies veikla, smegenų veikla ir taip toliau. Žodžiu, tai, kas yra svarbiausia mūsų organizmui. Organizmo gyvybingumui palaikyti reikia daug energijos. Ir ta bazinė medžiagų apykaita sunaudoja didžiąją dalį mūsų suvartojamos energijos - apie 60-70 procentų. Tačiau ši vertė priklauso nuo kelių sąlygų, pavyzdžiui, aplinkos temperatūros ir drėgmės, lyties, svorio, ūgio ir žmogaus amžiaus. Net būdami visiškoje ramybėje, esame priklausomi nuo energijos. Nu, aišku, mažiausiai energijos mes išeikvojame miego metu. Tikslią bazinės medžiagų apykaitos normos vertę nustatyti yra sunku. Skaičiavimais yra tik orientacinis, nes kiekvienas žmogus yra skirtingas ir neįmanoma nustatyti vienos kažkokios tikslios formulės. Bet apytikrių variantų tikrai rasite internete, yra įvairių formulių, lentelių, kaip viena iš tokių, pavyzdžiui, BMR skaičiuoklė, kur sudėjus visus savo parametrus, ten, ūgį, amžių, lytį, nu, žodžiu, visko, ko ten klausė, atsidarė internete, jūs tikrai matysite. Ir tada gausite atsakymą, kiek, pavyzdžiui, kalorijų per dieną reikia jūsų organizmui. Aš taip pat pabandžiau tą lentelę užpildyti, man irgi buvo įdomu, tai žodžiu, man užtenka baziniams visiems poreikiams patenkinti, užtenka 1240 kalorijų per dieną. Galiu pasakyti, kad vyrams virš 50 metų reikia apie 2000 kalorijų per dieną, na, o moterims užtenka 1600. Bet kaip ir sakiau, tai tikrai yra individualu ir daug tokių individualių detalių, dėl to kiekvienas iš jūsų, kam bus aktualu, gali tai pasidaryti. Riebalai yra didžiausias energijos atsargos organizme ir jie sudaro apie 74 procentus. Baltymai kaip energijos šaltinis yra naudojami tik badavimo metu. Tai ir jų procentinė dalis sudaro apie 25 procentus. Antrasis procesas yra toks antras degimo procesas. Tai yra tokia energija, kai organizmas turi ta energija, kai organizmas turi sunaudoti, virškinti, įsisavinti, perdirbti tuos tikruosius energijos ir maistinių medžiagų šaltinius. Kad iš maisto mes apskritai gautume kokios nors energijos, tai mes turime išeikvoti tam tikrą, nu, kalorijų skaičių būtiniausiams procesams atlikti. Aš manau, tai yra savaime suprantama. Tai tokia energija yra vadinama maisto terminiu poveikiu. Ir šio komponento vertė pirmiausia priklauso nuo paties maisto savybių, nuo jo tūrio, nuo formos, kuria jis yra suvartojamas, konsistencijos, na ir galiausiai makroelementų, iš kurių jis yra sudarytas, tai yra koks tai yra tas maistas, kurį mes valgome. Na ir daugiausia energijos sunaudojama virškinant daug baltymų turinčius maisto produktus. Tam sunaudojama apie 10-15 procentų visų per parą suvartojamų kalorijų. Labiausiai kintantis mūsų energijos sąnaudų komponentas
ir kuriam įtaką mes patys galime kiekvienas daryti, tai yra mūsų fizinis aktyvumas. Aktyviausiems žmonėms ir sportininkams jis gali sudaryti iki 50 visų paros suvartojimų kalorijų kiekio. Nu, mažiau aktyviems arba visai nesportuojantiems asmenims jis sudaro tik apie 20%. Nes, nu, tie žmonės, kurie nesportuoja, bet jie per dieną vis tiek suvaikšto kažkiek tų žingsnių, stovi eilėje, kur nors ten, sakykime, eina pietauti, atsikėlė nuo kompiuterio, eina į tualetą. Nu, žodžiu, vis tiek yra kažkoks tai vaikščiojimas, žodžiu, kažkokia ta energija vis tiek yra sunaudojama. Fizinis aktyvumas didina energijos sąnaudas paties fizinio krūvio metu. Tačiau padidėjęs kalorijų deginimas išlieka dar kurį laiką ir po to, kai fizinis kūnas, nu, kai jau sėdi ant sofos, sakykime, jau kai nebėra to fizinio krūvio. Tai vadinasi, jeigu mes po kažkokio sporto savo, po pratimų, po, nežinau, pasivaikščiojimo atsisėsim patogiai ant sofos, tai vis tiek kurį laiką dar mūsų kalorijos bus deginamos. Ir gali būti, kad tai jų bus sudeginama daugiau negu tuo atveju, negu, pavyzdžiui, mes, nu, iš vis sėdėtumėm ir nesportuotumėm. Tai, žodžiu, variantas yra, žinoma, daug geresnis. Na, metabolizmas, jisai nebūtinai turi būti greitas. Jis turi būti tiesiog elastingas. Ir lanksti medžiagų apykaita jau seniai yra žinoma profesionalių sportininkų koncepcija. Tai yra idealus būdas bet kuriam asmeniui pagerinti savo treniruotės ir suteikti organizmui daugiau energijos iš pačių geriausių šaltinių. Na, kuo daugiau gliukozės kiekis, kuo didesnis gliukozės kiekis kraujyje, tuo daugiau organizmas jį naudoja kaip energijos šaltinį. Kitu atveju, kuo didesnis, pavyzdžiui, laisvųjų riebalų rūgščių arba riebalų kiekis kraujyje, tai tuo daugiau jis naudoja tada kitą tą energijos šaltinį. Tai organizmo gebėjimas persijungti tarp tų dviejų pagrindinių energijos šaltinių - tarp gliukozės ir tarp riebalų, priklausomai nuo to, nuo jų prieinamumo kraujyje. Va tame ir yra tas elastingumas. Na, o hipermetabolizmas yra būdingas esant dideliam karščiavimui, kažkokioms infekcinėms ligoms arba endokrininėms ligoms. Žodžiu, kai mes esame sergantis, tada organizmas, nu, turi daug daugiau pajėgumų sunaudoti, kad, na, visus bazinės mūsų bazinius poreikius organizmas galėtų patenkinti. Aptarkime būdus, kaip pagerinti organizmo apykaitą, ką mes patys galime padaryti. Ir aš linkėčiau jums išklausius tuos 7 būdus, na, pagalvoti, ar kažkurie iš jūsų yra vartojami, yra naudojami jūsų gyvenime. Ir galbūt paskui čia atė parašyti, kad vat, aš naudoju arba visus 7, arba kažkuriuos tik tai pasirinktinai, arba galbūt pradėsiu tai daryti. Nes visi tie 7 mano išvardinti būdai, matysit, yra labai svarbus ir reikalingi. Na, o pirmas yra mitybos režimas. Tai tikrai yra pats, nu, toks svarbiausias dalykas, kuriam turėtume skirti daug daugiau savo dėmesio. Jeigu jūs valgote nereguliariai, dažnai užkandžiaujate, jeigu neturite jokios sistemos, tai tiesiog, nu, nenustebkit, kad ir savo svorį reguliuoti yra sudėtinga. Jeigu yra antsvoris, tai ir jo atsikratyti neišeina, nors galbūt sportuojat, galbūt kažką dėl to daro, bet tiesiog nesat sureguliavę savo mitybos, vadinasi, tai padaryti bus sudėtinga. Dėl to yra labai svarbu sureguliuoti mitybos režimą. Mes, aišku, visi turime savo visokių individualumų, galbūt kažkokių su sveikata susijusių dalykų, į ką reikia atkreipti dėmesį, bet visą tai mes vis tiek galim, nu, dėl savęs padaryti. Geriausiu atveju galima kreiptis į konsultacijos, į dietistus. Mes savo tarpe jų irgi turime. Yra Jolita Augienė, Kristina Misiuvienė, kurios yra neseniai į rankas gavusios dietistės diplomus. Ir aš manau, tikrai turi geriausius, puikiausius patarimus, jeigu tik mes jų paklausim. Nu, galbūt už tam tikrą atlygį. Svarbiausia, kad mityboje būtų visų reikalingų medžiagų.
O kad su maistu mes visų jų tikrai negauname, tai tikrai jau yra nebe naujiena ir tai nėra kažkoks faktas nukritęs iš dangaus dabar čia netyčia, jūs tikrai tą žinot. Dėl to labai kviesčiau pasikonsultuoti su tuo konsultantu, kuris šiandien jus yra pakvietęs čia, na, dėl to, kad tiems produktų vartojimas bus kaip papildymas visos mitybos ir visų reikalingų maistinių medžiagų, kad su maistu visą tai mes galėtumėm gauti. Taigi, klauskit to, kas su jumis yra bendraujantis, kuris konsultantas gali jums padėti. Antras toks taip pat labai svarbus faktas, būdas, tai yra poilsis ir miegas. Dauguma garsenybių, jeigu jūs jų paklaustumėte apie atletiškos figūros išsaugojimą receptus, tai dažniausiai jie visi paminės kaip numerį vieną ar numerį antrą gilų ir visavertį miegą, tai yra poilsį. Ir tai tiesa, kuomet miegate, organizmas ilsisi, atstato jėgas po sunkios dienos ir ruošiasi naujai dienai. Tai miegant atsinaujina visos organizmo ląstelės. Todėl vienu svarbiausių principų, kaip pagerinti medžiagų apykaitą, tampa tinkamas aktyvaus laiko ir poilsio perskirstymas. Tiems kompanija jums gali padėti gerai išsimiegoti, nes savo meniu turi produkciją, kuri realiai tai padaro. Yra antklodė su anionais, kuri ir yra gero miego pagrindas. Vėlgi, klauskite savo konsultanto, kaip įsigyti, o įprasta jos kaina, jau registruoto konsultanto kaina, yra 343 eurai. Trečias labai svarbus dalykas yra vanduo. Ir jeigu jūs šalia turite pasidėję vandens, tai tiesiog gurkštelkim jo visi kartu. Nes tai yra išties labai svarbu, kai kalbame apie medžiagų apykaitos normalizavimą organizme. Kad organizmas atsikratytų toksinų ir šlakų, tai reikia per dieną išgerti, iki 2 litrų vandens. Ir dėmesio, jeigu organizmas negauna užtektinai vandens, ima darbuotis kepenys, kurios iš tiesų turėtų deginti riebalų ląsteles. Taigi, kad neapkrautumėte kepenų papildomų darbų, būtina išgerti kasdien bent 1,5 litro vandens. Yra visokiausių formulių, vadovautis jomis reikia sveiku protu, kiek ten mililitrų reikia kilogramui, žodžiu, jūs jau nuspręskit, bet kokiu atveju vandenį gerkite kasdien. Tai yra labai svarbu. Ketvirtas labai svarbus dalykas yra fizinis krūvis. Jeigu jau nusprendėt pagreitinti medžiagų apykaitą, tai neabejoju, jog suvokėte, koks svarbus yra fizinis krūvis, na ir tiesiog būtinybė. Jeigu nesate aktyvaus sporto entuziastas, tai galite tiesiog savo žvilgsnį nukreipti į kitas šakas, į jogą, į kalanetiką, į plaukimą, dabar jau baseinai, kurie, sakykime, kažkuriuose miesteliuose, kaip pas mus, sakykime, vasarą baseinai neveikia, nes visi eina į ežerus, į upes maudytis. Tai dabar jau jie atidaro duris, jau baseinuose taip pat galima leisti laiką ir tai irgi yra labai sveika. Žodžiu, kaip tam tikra aktyvumo rūšis. Esmė, jog vis tiek kilokalorijos yra eikvojamos ir galbūt ne taip jos bus pastebimai, pastebimos dėl to, kad lėtesnis tempas, galbūt ne taip aktyviai darant kažką, bet vis tiek mes to fizinio aktyvumo, to kalorijų deginimo tikrai turėsim. Tikrai nereikia sporto salės, nereikia klubų, kažkokių didelių mokesčių, tiesiog išeikit pasivaikščioti ir būkite draugais savo organizmui. Tai yra svarbiausia. Judėkit. Masažai.
Tai tikrai yra geras būdas pagreitinti medžiagų apykaitą. Na, koks masažas tinka? Jokių skirtumų. Veiks ir atpalaiduojamasis masažas, ir vakuuminis, ar anticeliulitinis. Netgi nušausit du zuikius - ir kūno oda pasirūpinsit, ir medžiagų apykaitą pagerinsit. Masažas pagerina kraujotaką, raumenų tonusą. O vakuuminis masažas dar ir geba pašalinti iš organizmo nereikalingus skysčius. Ir dėmesio, jeigu sau pasimasažuosite pėdas, suaktyvinsite taškus atsakingus už kepenis ir skrandžio veiklą. Namuose lepinti save masažais galite įsigiję tiems kompanijos prietaisus, kurie gerina ir spartina medžiagų apykaitą, bet taip pat gerina širdies kraujagyslių darbą, galvos kraujagyslių, nuima ar sumažina skausmą ir dar daugybė kitų pliusų, apie kuriuos mes kalbam savo paskaitose ir su jumis gali pasidalinti jūs čia pakvietęs konsultantas. Tačiau šiandien labai į temą yra prietaisas kraujo apytakai gerinti. Specialus masažuoklis ir aš keletą sakinių norėčiau apie jį pasakyti daugiau. Pasak tradicinės kinų medicinos, kiekvienas organas turi atitinkamus taškus pėdose. Pėda yra nervų taškų židinys. Spaudžiant in ir jam taškus pėdose ir atkreipiant dėmesį į skausmo reakciją, mes galime nustatyti mūsų organizmo pažeidimus. Kraujo apytaką gerinantis masažuoklis, dar kitaip mes jį vadiname BSM, yra naudojamas pats tas masažuoklis, naudodamas sūkurio jėgą, veikia pagal laikrodžio rodiklį. Jis masažuoja ir aktyvina refleksinės zonas ir akupunktūros taškus pėdose ir delnuose bei stimuliuoja atitinkamus kūno organus. Tai padeda padidinti kraujo aprūpinimą deguonimi, atjauninti organizmo ląsteles ir pagerinti čia energijos bei kraujo apytaką. Šiame prietaise yra naudojamos dvi pagrindinės technologijos - sūkurio jėga, kurią jau paminėjau, kuri gali padėti suaktyvinti kraujotaką, skatinti medžiagų apykaitą, pašalinti toksinus, pašalinti nereikalingus riebalus, kas irgi yra labai aktualu, ypač moteriam turbūt. Ir kita technologija tai yra tradicinis pėdų masažas, kuris gali padėti sureguliuoti energinius kanalus ir pagerinti mikrocirkuliaciją. Dar sugrįšiu prie kainos, nes noriu dar pasakyti, kokie yra privalumai šito masažuoklio. Masažuodamas pėdos refleksinės rytį ir akupunktūros taškus masažuoklis gali padėti gerinti kraujotaką ir medžiagų apykaitą, atpalaiduoti ir stabilizuoti stuburą, raumenis ir energijos kanalus, gerinti vidaus organų ir virškinimo funkcijas, palaikyti organizmo gynybinę sistemą, pagerinti lytinių organų kraujotaką, atlikti kasdienės mankštos, o tai yra tikrai labai naudinga, ypač svorio kontroliai. Na ir kaina šito prietaiso yra 1056,49 eurai. Visos kainos, kurias aš čia kalbu, yra registruoto konsultanto kaina, nes manau, jog kitaip net neverta čia pas mus pirkti, tik tai registruotis ir pirkti. Tai dabar grįžkime prie tų septynių būdų, kurie mums yra svarbus gerinti kraujo visai medžiagų apykaitai. Ir šeštas būdas yra pirtis. Pirtis padeda pagreitinti medžiagų apykaitą ir sauna taip pat. Pirtis apskritai gerina sveikatą. Turbūt, jeigu dabar įsivaizduotumėt na, save pirtyje, tiesiog pajustumėt, kokį malonumą jaučiame ten būdami. O kad visi nors kartą buvot pirtyje, aš tikrai tuo neabejoju. Tai pirtis apskritai, kaip ir sakau, gerina visą sveikatą, organizmo būklę, padeda atsikratyti nereikalingų skysčių, toksinų bei šlakų, žodžiu, odos būklė pagerėja, o tai irgi padeda pagerinti medžiagų apykaitą.
Tai nepamirškim, būdami pirtį, palepinti veido įvairiomis kaukėmis, atlikime kūno pilingą ir veido pilingą prieš panaudodamos kaukės. Pirtis ir malonumas su bendraminčiais, bendrai leisti laiką, kalbėtis, bendrauti. Na, o jeigu namuose turite pirtelę, nes yra tokios kilnojamos, kai kurios kompanijos jas turi, tai galbūt verta jau paieškoti jos, jeigu jinai namuose kažkur yra užkrauta kažkokiais daiktais, ištraukti ir pradėti naudoti, tikrai prisiminti, nes, kaip žinia, nė vienas prietaisas, nė vienas daiktas, kuris yra lentynoje ar kažkur spintoje, nu, jisai neveikia. Tai imkim ir naudokim, o jeigu tokios neturim, tai tikrai dažniau apsilankykim pirtise. Septintas - oras. Nepamirškim ilsėtis. Leiskite kuo daugiau laiko gryname ore. Stenkitės pabūti prie vandens, prie jūros. O gal yra galimybės prie vandenyno, gal kažkur kitoje šalyje dabar gyvenate. Aš pradžioje nepaklausiau, kokia čia mūsų šio vakaro geografija. Tai tiesiog ten būnant, organizmas aprūpinamas yra naudingomis medžiagomis. Ir medžiagų apykaita pati susinormalizuoja. Vaikščiokit, važiuokit dviračiu, kol dar yra šilta, mėgaukitės gražiu rudenišku oru. Žinoma, yra skirtumas ir tarp metų laikų. Atėjus rudeniui, dažnas mūsų pajunta tą energijos stygių. Ruduo ir žiema metų laikai yra labai gražūs, tačiau, na, dėl vėsių orų ir trumpų dienų jaučiame mažiau turintis energijos. Mažiau energingi. Tamsiais rytais yra sunkiau atsikelti iš lovos, o motivacijos šiuo laikotarpiu gali irgi būti gerokai mažiau. Dienoms trumpėjant, mažėja saulės, todėl organizmas gamina daugiau melatonino, dar vadinamo miego hormonų, nes jis padeda užmigti. Organizmas gamina mažiau vitamino D, nes mums trūksta saulės. Todėl organizme sumažėja serotonino, gerinančio nuotaiką ir teikiančio energijos hormonų. Šaltaisiais mėnesiais mes valgome sotesnio, šiltesnio maisto, o tokių lengvų, netokių kaloringų patiekalų racione jau sumažėja automatiškai kažkaip taip gaunasi. Organizmui reikia daugiau laiko suvirškinti tokiems valgiams, tad po jų irgi jaučiame truputėlį net pavargę. Nes sunaudoja organizmas daugiau energijos. Jei šaltesnių orų mažiau laiko praleidžiame lauke, tai organizmas gauna mažiau deguonies. O jis yra būtinas pagrindinėms organizmo funkcijoms. Tad visą tai žinodami, nestresuojam, o padedam sau. Pasitelkiam į pagalbą tiems prietaisus, produktus. Ir dar norėčiau kažką iš mūsų prietaisų, tiems kompanijos prietaisų dar, na, tiesiog parekomenduoti. Odos būklei, plaukams ir bendrai savijautai, lankstumui rekomenduočiau tiems grožio duetą, vadinamą Beauty Duo, nes tai yra kinų žolininkystės mokslo, unikalios praktinės patirties ir patentuotų technologijų sintezė. Daug vitaminų, mikroelementų, žaliosios arbatos ekstrakto ir nakvišų aliejaus ekstrakto derinys. Ir visa tai teigiamai veikia, nu, ne tik išvaizdą, bet apsaugo mūsų ląsteles nuo oksidacinio streso. Taip pat siūlau tiems cinką, maisto papildą, kuris palaikys imuninės sistemos veiklą, teigiamai paveiks mūsų plaukus, odą, nagų būklę. Tiesiog jie labiau auks, sustiprės, plaukai tokį žvilgesį įgauna gražų. Tiems kolageną rekomenduoju geresniam judėjimui, kūno lankstumui, taip pat ir odos būklei pagerinti. Šis maisto papildas su kolageno ženšenio ekstraktu, manukos, nektaro medumi ir violetinių morkų sultimis, su tapijokos cukrumi ir stevija. Žodžiu, yra puikūs produktai, kurių kainas jūs taip pat matote. Cinko kaina 20 eurų, 61 centas.
kolageno 49 ir 1 centas, o grožio dueto 47 ir 1 centas. Virškinimui, kasos, kepenų funkcijoms pagerinti rekomenduočiau kardbloką, nes jis subalansuos cukraus kiekį kraujyje, palaikys medžiagų apykaitos funkcijas. Šitas maisto papildas turi chromo, baltojo šilkmedžio ir įvairių grybų, tokių kaip kordicepso, reishi, čiaga bei mitake. Ir visa ta visuma tiesiog na, mums palaiko ypatingai kasos funkcijai padeda. Kaina jo yra 63,53 euro centai. Širdies ir kraujagyslių sistemai palaikyti rekomenduočiau tiems kofermentą Q10 su kvercetinu. Tai yra toks maisto papildas, kuris na, dienos racioną papildys svarbiais vitaminais B1, B9, D3, E ir K2, taip pat kofermentų Q10 su kvercetinu ir gudobelės ekstraktų. Ir šitas produktas yra sukurtas širdies sveikatai palaikyti, visapusiškam širdies ir kraujagyslių sistemai palaikyti, tiesiog bendrai savijautai ir sveikatai. Ir kaina jo yra tik 25 eurai ir 41 centas. Na, o kad būtų lengviau susigaudyti ir visose tose pasiūlymuose, kuriuos aš čia šį vakar vardinau, tiesiog tose rekomendacijose, pasižiūrėkime, ką šį mėnesį mums paruošė kompanija. Galbūt galėsit pasirinkti kažką iš to, kas jau yra na, pasiūlyta iš kompanijos pusės ir pritaikyta su dar geresniais pasiūlymais, akcijom, nuolaidom. Tai turime rinkinį, kuris kaip tik yra skirtas mūsų temai, apie kurią mes šiandien kalbam, tai medžiagų apykaitai gerinti. Ir jis yra su 20%. Ir kaina jo yra 71 euras ir 15 centų. Na ir mes turime kardbloką ir Q10 su kvercetinu. Tai žodžiu, puikiausias rinkinys, kuris tikrai yra na, tai, ko mums dabar reikia, apie ką mes šį vakar kalbame ir kas yra tikrai mums visiems aktualu. Ir dar vienas rinkinys yra net su 25% nuolaida, tai yra rinkinys odos skaistumui ir taip pat, kaip ir kalbėjau, lankstumui, o nuo to, kokie mes lankstus, kaip mes galim judėti, daugelis dalykų na, priklauso, kurie susiję su medžiagų apykaita. Tai yra kolagenas, kurio yra net du vienetai ir grožio duetas, na ir bendra rinkinio kaina yra 108,77 euro centai. Taigi, kviečiu tapti, jeigu dar nesate naujais mūsų nariais, kad galėtumėt pasinaudoti visomis reikalingomis jums akcijomis, nuolaidomis, kad gautumėt visą svarbę reikalingą jums informaciją. Tiesiog registruokitės, kreipkitės į tą žmogų, kuris yra šį vakar jūs pakvietęs, nieko nelaukiant, mėno dar tik prasidėjo, taigi nelaukit, kol visos akcijos bus išparduotos, nelaukit mėnesio pabaigos, tiesiog imkit, tai darykit, na, kad ir šį vakar dar nevėlu ir tikrai dar galit bendrauti ir na, daugiau pasiaiškinti, kasgi jums būtų aktualu pagal jūsų situaciją. Ir iš ko susidaryti tą savo pirminį krepšelį, o jisai gali būti ir 100 taškų, ir 200, ir 400, arba net 800 taškų sumoje. Ir žinoma, kviečiu jūs į renginį, lapkričio 23-ąją mes turėsime puikų renginį su puikiais lektoriais iš Europos akademijos, tai bus ir gydytojos Rasos Vaičiulienės paskaita, kurią daugelis turbūt iš mūsų jau pažįstame, esame jos klausę, charizmatišką gydytoją, kuri ir daug žino ir įdomiai pasakoja. Na ir taip pat mes turėsime iš Europos akademijos lektorę Heleną Hoponinko
Ir žinoma, kviečiu pirkti bilietą ir į vakarienę, nes tai irgi yra bendravimas, tai yra bendrystė ir pasidalinimas, na, įvairiausiom informacijom, kurios yra ir malonios, ir informatyvios, ir tikrai naudingos mums visiems. Na, o dar sekančią dieną pasilikite mokymuose, kuriuos taip pat ves lektorė atvykusi iš Ukrainos ar iš Varšuvos, jinai ir ten gyvena, tai nežinau, iš kurios vietos jinai iš tikrųjų atvyks. Na, o šį vakar aš dėkoju Jums už buvimą kartu su manim, dėkoju už, nežinau, ar kokia reakcija galbūt bus iš Jūsų pusės, gal kažkoks paklausimas, bet kokiu atveju dėkoju, kad buvot ir tikrai gausus jūsų būrys. Ir aš linkiu jums ne tik gražaus rudens, bet tikrai linkiu, kad jūsų medžiagų apykaita būtų stabili, aktyvi. Na, o jeigu jūs atidžiai manęs klausėt ir prašiau parašyti, kokie būdai jums būtų naudingi, tai ačiū Laisvūne, pirtis, taip, iš tiesų, manau, kad mes tikrai ne tik pirtį pasirenkam, bet tikrai iš tų 7 būdų daugelis mūsų yra naudojami ir mus tai daro sveikesniais, mus tai daro sveikatinančiais save ir, na, tiesiog galim tuo dalintis ir ta informacija, kurią mes patys per save perleidžiam, jinai yra tokia tikresnė ir susitikime kiekvieną pirmadienį mūsų paskaitose, o šį vakar dėkoju Jums už dėmesį, iki kitų kartų.